Ar jums teko kada nors susidurti su tokia situacija? Pirmadienį jūs atsikėlėte su gera nuotaika, gerai nusiteikę, nueinate į darbą ir tikite, kad jūs lauks labai gerai ir produktyvi darbo savaitė. Pasiimate puodelį kavos, prieinate prie savo darbo stalo ir tada jūsų laukia siurprizas. O koks būtent siurprizas? Siurprizas, kuris vadinasi Millennial Employee. Taip, millennial kartos darbuotojas. Tai tas pats darbuotojas, kuris labai išmanus, turi gerą motivaciją, mėgsta dinamiką, labai išmano daug dalykų, nelabai yra lojalus, dažnai mėgsta keisti darbą. Ir vieną pirmadienį aš atėjau į darbą ir manęs laukė siurprizas. Manęs laukė mano darbuotoja, kuri tiesiog padėjo pareiškimą man ant stalo ir pasakė, aš išeinu. Ar galiu aš kažką padaryti būtent tuo momentu? Ne. Ar galėjau aš kažką padaryti prieš tai? Žinoma, taip. Ir šiandieną aš norėčiau pakalbėti ne apie tai, kaip dažnai Millennial Employees keičia savo darbus, bet apie tai, ką mes galime kaip vadovai padaryti, kad juos kuo ilgiau išlaikyti darbe. Šiandieną kalbėsime apie stay interviews. Lietuviškai aš juos išverčiau kaip pasilikimo pokalbius. Na, jei jūs tikrai turite geresnį vertimą, būtinai pasidalinkite komentaruose, bet norėčiau pakalbėti apie tai, kas tai yra stay interviews ir kada jie yra naudojami. Stay interviews tai yra toks įrankis, kuris padeda vadovams palaikyti geresnius santykius su darbuotojais, tai pirmas dalykas. Antras dalykai, stay interview padeda mums suvokti, kodėl būtent mūsų darbuotojai vis dėlto dar dirba pas mus ir kodėl jie norėtų išeiti iš mūsų darbo. Bet tai tikrai yra geras įrankis. Ir kada mes pirmą kartą turime panaudoti būtent tą stay interview? Na jau pirmą kartą mes turime panaudoti jį po 60 dienų. Kai jūsų darbuotojas pradėjo dirbti ir praėjo 60 dienų, jūs galite drąsiai pakalbėti su juo apie tai, kas jam patinka, kas nepatinka, ką reikėtų pakeisti, kaip galima aplamai pagerinti darbo vietą ir taip toliau. Ir vienas iš tokių taisyklių stay interview – niekada nedarykite stay interview savo ofise. Būtinai pasistengkite išeiti iš ofiso ribų. Tai gali būti, pavyzdžiui, kavinė, tai gali būti restoranas, tai gali būti pasivaikščiojimas parke. Aš naudoju dažniausiai, būtent kviečiu savo darbuotojus papietauti kartu. Ir aš naudoju stay interview nuo 2015 metų ir tikrai manau, kad tas metodas yra labai efektyvus. Na, kaip tai vyksta? Aš pakviečiu savo darbuotoją papietauti ir tada visas mano dėmesys, visas fokusas būna būtent skirtas tam darbuotojui. Aš stengiuosi paklausti, išklausyti ir išgirsti, ką darbuotojas nori man pasakyti. Visada reikia paklausti, ką galima pagerinti, kaip padaryti taip, kad mūsų įmonė būtų dar geresnė vieta tau būtent dirbti. Ir tada būtinai reikia išgirsti, ką jums nori pasakyti jūsų darbuotojas. Na, man dažnai buvo taip, kad viename norėčiau pasidalinti būtent savo patirtimi, viename iš stay interview su savo darbuotoju, jinai pasakė, kad Laura, aš norėčiau, kad jūs man duotumėte būtent visas užduotis raštiniu būdu. Nes kai jūs prieinate prie manęs ir sakote, kad tu turi padaryti tą, čia toks laikotarpis, čia kitoks laikotarpis, bet būtinai viską reikia padaryti, sudėlioti, jis sako, aš pasimetu, aš nesuspėju, aš nesuvokiu, kartais aš neišgirstu, ką jūs sakote. Ar jūs galite man raštiniu būdu per elektroninį e-mailą parašyti visas užduotis? Ir aš tada paklausiau, ar tai tikrai pagerins tavo darbą, ar tai tau padės būti dar efektyviai. Jinai pasakė, kad taip. Ir žinot, aš pradėjau naudoti būtent tą metodą, pasiklausiau jos. Ir jinai tikrai kiekvienos dienos pabaigoje, jinai atrašydavo man elektroniniu paštu ir pasakydavo, kad ta užduotis yra užbaigta, antra užduotis dar yra daroma, trečia ten, pavyzdžiui, dar nepradėta ir taip toliau. Aš gaudavau būtent visas tos update'us būtent elektroniniu būdu. Kita iš mano darbuotojų, jinai pasakė, kad man kažkaip pasidarė nuobodu mano darbe. Aš norėčiau kažką pakeisti. Aš norėčiau, kad mano darbas būtų toks kreatyvus. Ir tada aš pati paklausiau jos. Gerai,
Mūsų įmonė yra HR įmonė. Mes darome talentų paiešką, mes taip pat vykdome mokymus, mes darome HR konsultavimą. Kur tu matai, kad tavo darbas čia galėtų būti dar toks kreatyvesnis? Ji pasakė, kad aš norėčiau užsiimti mūsų įmonės renginiais, norėčiau daryti banerius reklaminius, norėčiau daryti brošiūras, norėčiau ruošti būtent korporatyvinės dovanas. Ir tada aš pasakiau, kad gerai, jei tu tikrai manai, kad tu galėsi tą padaryti, sugebėsi, prašau, gali daryti, mes pasižiūrėsime, kaip tau gaunasi. Ir būtent yra daug įžvalgų, su kuriomis aš tikrai galiu pasidalinti, bet nenoriu užimti daug jūsų laiko. Bet matau, kad tas interviu yra labai efektyvus. Jūs galite suvokti ir suprasti, kada jūsų darbuotojas nori išeiti. Kas ne taip. Pirmas interviu turi būti jau po 60 dienų. O kada turi būti sekantis interviu? Dažniausiai būna taip, kad pats vadovas jis jaučia, kada su jo darbuotoju kažkas ne taip. Ar tai yra perdėgymas darbe, ar tai yra tiesiog kažkokia demotyvacija, ar kažkokios asmeninės problemos, tiesiog nuotaikos nėra. Jei jūs kaip vadovas jaučiate, kad kažkas yra ne taip su jūsų darbuotoju, laiku padarykite su juos interviu. Ir pasižiūrėkite, kas tie signalai yra, ką tie signalai sako mums. Yra daug klausimų, kuriuos galite užduoti interviu metu, kuriuos galite jūs tiesiog paguglinti ir rasite daug klausimų, bet yra 2 klausimai, kuriuos aš labai mėgstu. Vienas iš jų yra, pavyzdžiui, toks, kaip jūs mėgstate gauti grįžtamąjį ryšį. Nes visi mes mėgstame gauti grįžtamąjį ryšį skirtingai. Yra žmonių, kurie mėgsta gauti grįžtamąjį ryšį tiesiog 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Yra žmonės, kurie mėgsta gauti grįžtamąjį ryšį tiesiog vieną kartą. Jiems pasakai, kad tu gerai dirbi ir dirbk sau ten gerai ir viskas gerai. Ten vieną kartą per metus užtenka. Ir tada manyčiau, kad reikėtų pasitarti su savo darbuotojais, kad kaip tu norėtum, kad aš tau duočiau grįžtamąjį ryšį. Toks vienas iš klausimų, kurį galėtumėte užduoti interviu metu. Antras klausimas galėtų būti toks, kad aš jį labai mėgstu, yra toks, kad kada jūs paskutinį kartą galvojate apie išėjimą iš darbo ir kokia buvo tos minties priežastis. Ir manau, kad jei jūsų darbuotojas pasitikė jumis, tikrai jūs atvers savo širdį ir pasakys, kada paskutinį kartą galvoja apie tai, kad išeiti iš darbo ir kokia buvo tos minties priežastis. Aš visus jūs skatinu daryti interviu su savo komanda, nes tai tikrai padės jums priartėti prie komandos, palaikyti geresnius santykius, suvokti, kodėl jūsų darbuotojai nori išeiti. Jums padės išlaikyti talentingus darbuotojus, padės tiesiog pagerinti jūsų santykius. Ačiū, kad žiūrite. Iki malonaus.